Sveiki, su jumis sveikinuosi aš, renginių kūrėjas Aurimas Kamantauskas, renginių agentūros Rekūrai vadovas ir šios tinklalaidės Kabantinėjimai apie kūrėjus ir veikėjus autorius. Kai kovo mėnesį nuėjau į festivalio Naujasis Baltijos šokis atidarymas, supratau, kad su šio festivalio organizatoriu mane sieja kur kas daugiau nei ta pati sporto salė, tie patys sporto pratimai ir tas pats sporto treneris. Imtis didelių, maštabiškų, įspūdingų renginių, po kurių, žinot, aš esu pakankamai sulaikytas socialinėse erdvėse, bet po šios premjeros aš negalėjau nutilėti, man tiesiog norėjosi bėgti, lėkti, kurti, dalintis tom emocijom. Tai buvo didžiulis įkvėpimas man kaip kūrėjui, renginių organizatoriui ir noras visu to pasidalinti renginiuose, čia ir dabar. Tai be galo esu dėkingas už šį spektaklį, už šį nuostabų festivalį ir Gintarę. Pristatau Kamantinėjimų svečią Gintarę Masteikaitę. Daug pareigų, žinau, turi ir net nebejoju, kad viena iš ateities pareigų yra kultūros ministrė. Tuo tikrai tikiu ir linkiu, nes man Gintarė iš ties mano akiratė atsirado būtent per pandemiją, kuri vienintelė labiausiai argumentuotai, taigiausiai atstovavo visus nevyriausybininkus, kultūrininkus ir, netgi sakyčiau, ir renginių organizatorius. Kaip valdyti pandemiją, kaip padėti renginių organizatoriams ir kaip bendrauti su valdžios institucijom, ne? Kaip padėti išlikti tą mūsų sektorių. Tai labai ačiū, kad skyrė laiko. Žinau, kad festivalis dar yra nepasibaigęs, bet džiaugiuosi, kad esam šiandien kartu. Labas. Ačiū labai už kvietimą. Labai malonu. Tai Gintarė, tai tikiuosi, kad ne sporto salė užsiauginai tos raumenis organizuot tokio mastelio festivaliu su pasauliniam žvaigždėm ir, sakyčiau, gal net viena ar didelė tavo komanda. Papasako, kaip, nuo ko prasidėjo viskas? Tikrai ne sporto salė, bet sporto salė prideda to tokio stiprumo, nes visi raumenys turi būti išlavinti ne tik tai protiniai, dvasiniai ir emociniai, bet ir fiziniai matyti. Kelionė jau vyksta labai daug metų, visakau 15, bet tikriausiai jau daugiau, nes jau 15 sakiau prieš kelis metus. Kelionė prasidėjo Kauno šokio teatre Aura, ten teko praeiti pagrindus visus nuo iki, tai yra nuo scenos vadybos, paprastos vadybos, teatro vadybos, trupės vadybos iki festivalių vadybos, ką tai reiškia organizuoti festivalius. Ir tada taip kortos susidėliojo, kad mano gyvenime tų festivalių atsirado daugiau. Atvažiavau į Vilnių, turėjau galimybę perimti naujo cirko savaitgalį, tai yra šiuolaikinio cirko festivalis, kurį dariau 4 metus. Ir mes irgi jaučiu taip, kad tai cirkas tuo metu atrado naują žiūrovą Vilniuje ir suskambėjo festivalis. Ir tada irgi taip susidėliojo viskas, kad nuo 2017 metų perėmiau Lietuvos šokio informacijos centro vairą, kuris ir yra festivalio Naujasis Baltijos šokis organizatorius. Ir 2019 metais pradėjau dar vieną kelionę, savarankišką kelionę Kaune su Kaunas 2022 palaikymu. Tai yra, pradėjom organizuoti naują atvirų erdvių ir netikėtų erdvių festivalį, scenos menų festivalį Contempo, kuriame leidom sau palikti erdvės ir pristatyti tai, ką iš tikrųjų norim, kas mums patinka, kas man patinka, ko aš galvoju, kad Lietuvoje trūksta, ko Kauno mieste trūksta ir Kauno rajone trūksta. Tai ta tokia festivalinė kelionė trunka jau pakankamai ilgai su ne vienu festivaliu. Ir per tai, per tas praktikas turi užsiauginį ambiciją ir pamatai, kad Lietuvoje jau yra vietos dideliam projektam, kaip Dimitrij Papajanu, apie kurį kalbėjai ir kuris atidarė festivalį Naujasis Baltijos šokis šiais metais. Ir šita kelionė truko ne vienerius metus, reikia pasakyti, kad mes jį atvežtume čia. Aišku, tam pakišo koja ir pandemija, ir kiti dalykai. Bet aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau įrašėm Lietuvą į jau tikrai taip finalizavom ir sakom, kad Lietuvoje irgi galima pamatyti aukščiausius prapos darbus ir ne tik tai
labai retais ir išimtiniam ten progom, kaip Vilnius kultūros sostinė metai ar Kaunas, ar ne, dabartiniai kultūros sostinės metai, kad tai galima pamatyti realiai, kad tai būtų galima pamatyti kiekvienais metais padaraus festivalio programoje. Ar gali pažadėti, kad kitais metais ir Ekman galbūt išvysime Lietuvos? Tasme, mes norėtume, bet ne, kai mes neturime erdvių, tai yra labai toksai vėlgi dialogas su, su tai žmonėmis, kurie turi tas erdvės. Ir deja, šiuo metu visoje Lietuvoje, tiek ir Vilniuje, erdvės yra vienas skausmingiausių dalykų, kurios turim spręsti. Tai... Gerai, pakalbėkim apie infrastruktūrą renginiam, festivaliam ir kokie poreikiai yra šokio pasirodymam ar cirko pasirodymam. Taip, pirmiausia, tai reikia pripažinti, kad Lietuvoje iš vis mes neturim nei vienų namų, kurie skirti ir dedikuoti cirkui ar šiuolaikiniam šokiui. Neturim net institucijų tokių normalių, kurios rūpintos iš tam sritim, valstybiniu mastu. Ir viskas yra nevyriausybininkų rankose ir iniciatyvių žmonių rankose realiai. Tos sritys vystosi dėl to, kad yra žmonių, kurie yra fanatikai tos srities ir nori, kad jos vystytos, ar ne. Ta pati paimkime Kauno šokio teatro aura istoriją, teatras, kuris gyvuoja jau beveik 40 metų, neturi erdvės, kur rodyti reguliariai savo spektaklius. Turi mažą studijytę, kurią turi jau N metų ir kuri tikrai netitinka tokio teatro poreikių. Tai yra truputėlį juokinga, ar ne? Taip mes Vilniuje turime nuspaustuvę, bet jinai nėra dedikuota tik tai šokiu, jinai dedikuota įvairiausiam senos meno formom ir jinai ten transformuojasi. Dabar tam anksčiau buvo gal labiau tokia iniciatyvinė vieta palaikyti jaunuosius, dabar transformuojasi labiau administracinį aparatą, kuri nuomuoja sales ir vykdo savo kažkokias siauras programas, ar ne? Tai va, tai... O šokio teatras? Šokio teatras yra priklauso mokyklai, tai yra edukacinio pobūdžio erdvė ir jinai padaryta taip, kad tai ir būtų edukacinio pobūdžio erdvė ir jinai, jeigu esi buvęs, tai puikiai matai, kad ten žiūrovam yra labai prastai pritaikyta ir tų žiūrovų ten gali būti labai mažai, nors scena yra įspūdingai didelė pagal poreikį ir ne, šokio spektaklio būtų nuostabi vieta, bet dėje žiūrovų klausimas yra vienas iš tokių, kuris... Tai gerai, tai kaip tu... suorganizuoji festivalį. Nuo ko pradedi? Ar vis dėlto nuo atlikėjų ir jų poreikių, ar vis dėlto nuo mūsų infrastruktūros ir žiūri, ką jau kviestis, kad nu, tikrai žinai, kad realu atvežti vieną ar kitą pastatymą į mūsų sceną. Kaip aš kartai sakau, tai yra va, tikslas tas mano ambicija čia, realybė čia ir tada bandau pritemti, kiek gali susiliesti ir kiek galima iš to, kokia yra realybė padaryti iš tų svajonių, ar ne? Nes visi žinom, kad atvežti didelius vardus kainuoja ir ne tik tai kainuoja finansiškai, bet kainuoja tą prasme, kad tu turi surasti vietą ir laiką, kada tu jos gali atsivežti. Mes esam riboti festivalio datų rėmus, sakykime, mes darom pavasarį, ar ne, tada jau irgi praplėtėm tas ribas šiais metais per 2 mėnesius, pradėjom kovą, baigėm gegužės pabaigoje. Tai pasiteisino? Sakyčiau, žiūrovų atžvilgių pasiteisino ir manau, kad žiūrovai tikrai didžioji dalis yra dėkingi, nes jie dažnai labai sakydavo, kad turėti festivalį, kuris vyksta 10 dienų ar 2 savaitės ir per dieną pabandyti peržiūrėti visą programą, dažniausiai mes siūlydavom bent 2 spektaklius per vakarą, tai būdavo nepakeliama būties lengvybė, kaip sako, kaip viskam bus yra vienos ar ne knygos pavadinimas, tai tikrai būdavo kančia žmonėm, nes nu, tam reikia daug jėgų. Emocinių ir psichologinių. Ir tu turėjai galimybę atsikvėpti ir skirti dėmesio vis naujam ir naujam festivalio spektakliui. Nuostabiai komunikuoji, tu išties turi multi daug talentų ir gebėjimų viską daryti ir organizuoti ir komunikuoti ir pristatyti. Ir tau didžiulis komplimentas, kad tu kiekvieną festivalio svečią sutikai prie durų ir kiekvieną išlydėjai. Čia yra... didžiulė pamoka, pavyzdys visiems renginio organizatoriams. Man labai svarbu žiūrovas. Man kaip svarbu yra tai, ką aš atvežu parodyti žmonėm ir dažniausiai aš vežu tai, kuo aš labai tikiu, nebūtinai tai, ką aš labai labai mėgstu, nes anksčiau, kai aš darydavau renginius, negaliu sakyti renginius, festivalius ar ne, tai taip aš buvau nukrypusi vieną tokią sritį, kad vežti tik tai, kas man tikrai labai labai įdomu. Bet dabar, aišku, tas supratimas plečiasi, žmonės yra įvairūs žiūrovai, yra įvairūs ir negaliu daryti, formuoti žiūrovų skonio tik pagal savo stilių, ar ne? Tai būtų galbūt per daug eksperimentinis ir per daug crazy festivalis.
Tai aš stengiuosi tą paletę praplėsti ir pristatyti įvairesnį, platesnį tą šokio veidą, bet vis tiek aš turiu tais menininkais tikėti. Aš negaliu atvežti projektą, kurio netikiu, dėl daugybės dalykų, tiesiog dėl to, kad aš jo negalėsiu pristatyti žmonėm ir atstovėti jo, ar ne? Po jo gali žmonės eiti ir spjaudytis ir sakyti, kad čia buvo baisu. Buvo tokiu. Buvo tokiu. Bet jisai, aš žinau, kodėl jisai yra programai ir aš jau už jį galiu stovėti, nes tai yra irgi tam tikras rytis, ar ne, kurią turėtų žmonės pamatyti, kad suvoktų tos ryties mastą, suvoktų jos įvairovę, dydį, plotį, gylį, aukštį, ką tik tai nori. O pasitikti žiūrovą ir jį išlydėti, tai čia mano irgi yra toksai, aš jau tą darau labai seniai, nes man įdomu, kas ateina pas mane. Aš, ir kas ateina pas tave? Labai įvairių žmonės ateina. Nuo, kai sako, irgi kolegos sako, labai įdomu ateiti į šokio festivalį, kur gali pamatyti kostiumuotą diplomatą ir kartu šalia visiškai iš alternatyvos bendruomenės atėjusi žmogų ir jie šalia vienas kitų jaučiasi labai gerai. Man labai gera buvo visuose festivalio spektakliuose jaustis komfortabiliai tarp savų žmonių. Savų, aš matau, kad mūsų interesai yra panašus, mūsų vaibas yra labai panašus. Ir net, žinai, pagalvojau, vieniši žmonės, kurie galbūt ieško antros pusės, jie turėtų aktyviau eiti į renginius, kur gali atrasti tų pačių interesų žmonės. Ir tai va, puiki platforma, visiškai, naujas Tinderis. Visiškai pritariu. Tarp kitko, čia yra nenaujas dalykas, dar Tinderiui taip neįsisiubavus. Tai festivalių, mūsų festivalių istorija yra ne viena meilės istorija užgimusi. Ir tikrai labai graži ir tas labai faina, kad žmonės sutinka bendra, būtent kaip ir sakai, bendraminti kultūriniam renginiui. Gerai, pašnekėkim apie žiūrovą. Taip. Koks yra šio laikinio šokio žiūrovas? Kas ateina, kaip jis auga, kaip tu juos pritrauki, kaip... Jis keičiasi. Aišku, festivalis, kokį aš radau 2017 metais, yra dabar jau truputėlį kitoks, negu jisai šiais metais ar ne yra. Ir jį takojo daugybę dalykų, bet pirmiausia, tai man atrodo, prasiplėtė skirtingų meno sričių atstovų dalyvavimas. Aš į tą labai daug investavau, kad ateitų kuo daugiau teatro žmonių ir ypatingai jaunų žmonių. Tai yra studentų aktorių, ką tik baigusių aktorių, kad jie pamatytų, kas yra ta šiuolaikinis šokis ir kaip tai gali praplėsti jų profesinį akiratį. Ir patikėk manim, labai daug kartų, kai jie ateidavo pirmą kartą, jie išeidavo atvertais žandikauliais, nes jie pirmą kartą pamatė, kas tai, kad tai yra absoliučiai kitokia meno sritis, labai įdomi, kur nereikia teksto, nereikia 3 valandų, kad papasakotum labai taigi vieną ar kitą istoriją, ar duotum tokią smūginę emociją, kur tau pereitų per visą kūną ir tu išeini ir nesupratai, apie ką čia buvo. Tai ta tokia investicija į žmogų, į tą žiūrovų įvairovę, jinai, sakau, aš ją darau visus metus. Aš su žmonėm kalbu apie šiuolaikinį šokį ir pasakau apie naująjį baltį šokį arba apie atlikėjus visur, kur randu progą. Tai yra visokiuose skirtingose susitikimuose. Tai ta ir publika, jinai labai yra skirtinga, bet kartu manau, kad ją galima būtų apibrėžti tuo, kad tai žingeidų žmonės, kurie nori kažkaip save pakrauti ir tai labai daug kūrybininkų ateina, labai daug architektų ateina, labai stipri, pavyzdžiui, Kaune architektų bendruomenė, kuri lankosi mano renginiuose. Nu, jiems tai tiesiog yra, kuri gauna kažkokį impulsą savo profesijai, savo kūrybiniam sprendimui. Ar tu pataikauji žiūrovai, ar ne. Bandai repertuarą sudaryti dar ir taip, kad jisai vis dėlto patiktų platesniai masiai ir padėtų prisijaukinti ir... Šiais metais gal taip gavosi, bet nesąmoningai. Tas metas pataikavimas, sakyčiau, buvo pora projektų, kurie tikrai puikiai tiko platesniai masai, bet tiesiog dėl to, kad festivalis yra tarptautiškas ir priklauso tarptautiniam projektam ir tenai yra atrinkti tam tikri menininkai, kuriuos mes pagal sutartis turim pristatyti. Galbūt kai kurių projektų nebūtų buvę pas mus šių metų programų, jeigu ne, mes nepriklausytume tarptautiniam tinklui, ar ne, pagal tiesiog pasirinkimą. Kuriuos tu turiu omeny? Pavyzdžiui, Amala Dienor su Sigu Fin galbūt nebūtų buvę pas mus būtent šitas darbas, bet Amala Dienor kaip pats choreografas, jis anksčiau ir vėliau būtų pas mus atvažiavęs į festivalį. Tik tai va tas projektas, kurį mes turėjom, galbūt nebūtų mano pirminis pasirinkimas, ar ne? Bet tai nesakau, kad tai yra blogai, ar ten būtų geriau, ar būtų blogiau. Čia ne apie tai. Čia tiesiog yra, kad tu darai tam tikrus pasirinkimus, vėlgi priklausydamas tam tikram pūlui ir ne tarptautinių projektų. Tai yra kaina, kurią sumokė dėl to, kad
tu ten esi, ar ne? O darai statistiką, atsiprašau, kiek atėjo naujų žiūrovų pirmą kartą? Labai sunku ją padaryti, reiktų daryti apklausas, mes to šiais metais nedarėm, sąmoningai ir nesąmoningai, tiesiog mūsų žmogiškie resursai yra pakankamai riboti ir šiais metais ypatingai buvo riboti, mes to nepadarėm, bet iš to, ką aš matau stovėdama prie durų, tai manau, kad 30% žiūrovų atėjo pirmą kartą. Aš žinai galvoju, galbūt pasiteisintų ir toks eksperimentas, kad paskirti vieną, du ar tris spektaklius man ir mano draugui, kad etatinis ar abonementą turintis žiūrovas atsivestų kaip edukacijos eksperimentą žmogų, kuris niekados nėra buvęs šiuolaikinio šokio teatre spektaklį, po to analizuoti, daryti tyrimus, ką jis pamatė. Galų gale, kokie yra tavo patarimai, kaip pirmą kartą atėjus į šokio spektaklį, kaip jį tam pasiruošti, ar reikia pasiruošti ir kaip jį stebėti? Dėl patarimo, tai labai geras patarimas. Galbūt galime gyventi jau kitais metais. Man patinka patarimai, aš jeigu geras patarimas, bandau jo pasinaudoti. Tai labai gerai, nes visą laiką galvoja verda mintis, kaip pritraukti tą naują žmogų, kaip jam parodyti, papasakoti. Nes vis tiek ta šiuolaikinis šokis yra toks dar apipintas legendom, nors jau jis kaip ir seniai egzistuojantis rytis, bet žmonės vis tiek įsivaizduoja dar, kad čia bus kažkaip ne taip, kaip jie įsivaizduoja, arba čia bus blogiau, arba ten dieve padėk, galbūt nematy šokio, kažkas gulės ant žemės ir kankinsis valandą laiko, ar ne, iš senų kažkokių likę. Tai va, tai o dėl patarimų, tai... Geras klausimas. Dažniausiai aš sakau tiesiog, eikit ir žiūrėkit. Ypatingai, kadangi turiu patirties dirbant su regionais, tai visą laiką sakau, kad eikit ir žiūrėkit. Dažniausiai net neskaitykit anotacijų, nes jos jūs gali tiesiog sukonfuzinti ir jūs pasimesit, nes jūs seksit tą informaciją, kuri tenai būna parašyta. Dažniausiai tai net blogai būna parašyta, nes menininkai, kurie apsirašo savo spektaklius ir mes ant tuos tekstus turim, kartais supranti, kad jie nieko nesako. Ir tada geriau išversti žmonių kalbą, kodėl aš dažnai rašau apie spektaklius, sakau, rekomenduoju kažką, bandau perteikti per savo jausminę prizmę ar tiesiog per savo turimą žinias, kad žmonės suprastų, kur jie eina, arba ten nukreipti juos į reikiamą linkmę, ar ne? Bet ką noriu pasakyti apie šiuolaikinį šokį? Tu negali po vieno darbo spręsti, ar tau patinka sritis ar nepatinka. Nes tai yra taip platu, kad tu turi pažiūrėti bent keletą ir tada pradėti susidarinėti vaizdą. Kaip tau užsitikrinti, kad žiūrovas pirmą kartą pamatęs galbūt ne tai, kas jam, ką jis suprastų, patiktų, kad jis neišsigastų ir negalvotų, kad visi tokie čia kaip yra. Su maistu. Tas bandymo būdu, ar ne, kad žmogus po vieno karto nenustotų eiti, tai reikia, jeigu žmogus po vieno karto nenustoja ragauti skirtingų virtuvų, nes jam įdomu, ar ne, pažinti, atrasti kažką naujo, tai matyti taip yra su meno formom naujom. Tu vieną kartą nuėjęs, tau gali nepatikti, bet tu gali prarasti šansą, jeigu tu su tuo ir sustosi, ar ne, nepabandysi, neduosi antro šanso ar trečio šanso. Nes gali būti, kad trečiam šansą, kai tu duosi, tu pamatysi geriausią gyvenimo spektaklį, kas labai dažnai ir nutinka. Ir būna istorijų festivalio metu, kada žmonės eina, aš jau žinau jos, jie eina vieną, žiūrė, jis man prieina, sako, ne tas, ateina po kito vakaro, sako, ne tas, vėl trečias, ne tas, ketvirtas, penktas išeina ašarų, va, mano spektaklis. Bėga ašarų supelį žmogui, kuris, va, atėjo, atrado savo spektaklį, jam reikėjo 5 vakarus išeiti. Ir pasižiūrėti. Ir tada jis man pradeda pasakoti apie tos pirmą, antrą, trečią, ketvirtą, nes jie jam susirišo po penkto, kada jis apsiverkė. Ir kada buvo ta emocinė bomba. Nes labai dažnai su šiuolaikiniu šoku yra taip, kad tu grįžti prie tų darbų labai netikėtos situacijos. Rašydamas, skaitydamas, tau pradeda susivedinėti dalykai, kurie tau netgi nepatiko. Ir tada, o geras, bet dabar supratau, apie ką tai buvo. Aš ėjau žiūrėti Katedros aikštėje performanso ar spektaklio Miškas. Taip. Girdėjau aplinkinius, žinai, praeivių reakcijas, kadangi tai nėra biletinis renginys, taip, o jį pamatė ir einantis pro šalį, tai nu, ir prisigalvojo čia visokių nesąmonių. Nu, taip. Visokių tų komentarų, taip, aišku. Sakė, joga buvo, jogos klasė, praktika. Aš irgi girdėjau daug. Kaip tu manai, kodėl šiuolaikinį šokį yra taip sunku parduoti komerciniuose projektuose, aš turiu omeny, renginiuose? Ten yra taip pat atlikėjai ir dainininkai ir šokėjai, bet ne šiuolaikinio šokio. Gal pirmiausia renginių organizatoriai nelabai į tą pusę suka, man atrodo, patys, kad jie pasidomėtų daugiau, ką jie galėtų gauti iš to. Nes tikrai aš esu bendravus ne su vienu renginių organizatorium,
kuris domėjosi, netgi mūsų festivalio kontekste, aš jam, pavyzdžiui, siūliau ir tą patį Sigufin, ar ne, kur būtų puikiausiai, būtų bomba tai įmonė, jeigu jie būtų pasirašę šitam projektui, tikrai būtų bomba ir visai įmonė būtų bomba. Mes galėjom juos duoti dar vieną dieną ir padaryti jiem puikiausią renginį. Bet jie tiesiog pabijojo, ar ne, kad čia šiuolaikinis kažką, bet tai čia yra tiesiog tų žmonių, manau, kurie daro renginius įsilavinimo spragos, nes jie patys nematė tos įvairovės, jie galbūt matė ten kažkokiose komerciniuose projektuose nesėkmingos, arba ten nuėjo, pažiūrėjo lietuvių kokį nors darbą prastesnio lygio, ar ne, arba jiem ten kažkaip nesuklikino, tai čia yra tiesiog žmonių irgi gebėjimas įtikinti, ar ne, taigi renginių organizatoriai yra irgi puikūs komunikatoriai ir jie gali prastumti kriziškiausią idėją. Tai tų projektų, kurie tiktų komerciniuose renginiuose, irgi yra labai daug. Aš manau, kad juos tiesiog yra sunku atrasti, pastebėti. Taip, bet mes tam esam, mes profesionalai, kurio šitoj srity dirbam ir galim puikiausiai padėti. Tai čia komunikacijos klausimas. Sausio mėnesį organizavau Klaipėdos Leze Rehau gamyklos atidarymą. 200 svečių, išties įspūdingas renginys. Agnė Šeiko ir 20 šokėjų dirbom su kūrybinė komanda, su video architektais, tai buvo ir video projekcijos, ir pati ideologija, kaip vokiškas kapitalas, vokiška mieste, bet tuščia gamykla ir čia užgimsta nauja stichija ir ten yra liejami vamzdeliai šildomam grindim. Ir visą šitą istoriją supynė į lietuvišką sodą per vokiškais leitmotyvais muzikoje. Žodžiu, labai gražiai apipynė Agnė Šeiko ir tai yra pavyzdys, kaip Taip. Galima šiuolaikinį šokį puikiai integruoti į režisūrinius sprendimus komerciniuose renginiuose, kur nu, nešokio mėgėjai tikrai susirinko anaiptol, bet buvo wow efektas ir tikrai Agnė, jeigu žiūri mūsų metinį, tau buvo super renginys. Tai daugiau tų pavyzdžių yra ir labai gerų pavyzdžių, kur puikiausiai lietuviai padarė puikiausius projektus pagal tai, ką norėjo arba tiesiog pasiūlė iš to, ką jie turi ir gali pritaikyti. Ir nebuvo tikrai, nėra man tekę girdėti iš komercinių renginių organizatorių, kad būtų kažkoks nusivylimas va šiuolaikinio šokio projektais, ta prasme, kuriuos jie darė kartu, ar ne, tai vis dažniausiai būna pasitenkinimas abipusis ir labai geri atsiliepimai, nes žmonės tikrai susiduria su kažkokia nauja forma ir tie patys klientai nustemba, pamatydami va kažkokį kitokį tą šokį, negu galbūt įpratę jį matyti. O ką patys atlikėjai mano, ar jiems tai yra nu, kaip lygi solidu, ar jie patys nori eiti į komercinę sceną, ne teatro sceną? Nori, kai už tai yra užmokama. Nes tikrai dar yra atvejų, kai vis dėlto dar būna pasiūloma reklamos barterių būdu, kad vat, jums čia bus reklama, ateisi jūsų spektaklius, o jūs mums pašokit, nes čia pašokimas tiesiog yra pašokimas. Man atrodo, dar čia yra vertinimas profesijos, ar ne? Nes dainininkas kaip ir aišku, kažkaip vat, taip natūraliai susidėlioja, muzikantas, grupė, bet tie šokėjai vis tiek tokie, kažkaip neaišku iki galo, kas čia tie šokėjai, čia gal prišokėjai. Kai... O kas taip tu, kas taip pasakė? Ne, yra, tas man yra to komentaro. Aš pati turiu tos patirties su kai kuriais renginių organizatoriais, kad vis dar kartais, jau labai retai, bet vis dar nuskamba toksai, kad nu va čia jums bus reklama, jūs čia sudalyvaukit. Bet tikrai atlikėjai profesionalai dalyvauja tuose komerciniuose renginiuose, dalyvauja, gerai padaro ir būna visos pusės laimingos. O daug reikia turėti pinigų, kad... Man atrodo, čia priklauso nuo projekto ir nuo atlikėjų ir užmanimų renginių organizatorius. O pavyzdžiui, tu užsiminėjai apie idėją įtraukti, suplanuoti, prisiderinti prie festivalio programos ir panaudoti, kaip juose dalyvaujančius atlikėjus integruoti komercinį renginį. Uh-huh. Ar tai brangus malonumas, ar Vėlgi, gal čia baimės jausmas yra stabdo pabandyti šitą dalyką? Čia tokia ta idėja nauja, gal mes jos taip nevystėm, tiesiog taip vat sutapo, nes tuo metu kaip tik kažkas domėjosi tom galimybėm. Tai vėlgi, ką reiškia brangu, ar ne, kokia trupė, jeigu jūs Dimitrijus Papajanų norėtumėt, tai... Labai norėčiau. Tai reiktų. Daugiau reiktų, didesnės sumatos reiktų. Kiek? Nu, be 100 000 niekai. Niekai. Bet jeigu norėtumėt kitų trupių, tai su mažesniais biudžetais galima susukti.
Reikia suprasti, kad Lietuvos festivaliai, scenos meno festivaliai turi juokingai mažus biudžetus ir jie padaro kosminius dalykus vien dėl to, kad juose dirba tikrai žmonės, kurie tiki tuo, ką daro. Ir čia kalbu ne tik apie save, bet apie didžiąją dalį scenos meno festivalių. Ir jie tikrai verčiasi per galvą, kad atvežti tos vienokius ar kitokius menininkus. Ir tam yra tam tikros schemos, kaip tai padaryti. Ar ne? Yra užsienio fondai, yra ambasados, yra bendradarbiavimas su kolegomis, sakykime, kitose šalyse. Pavyzdžiui, šiais metais prasidėjo naujas festivalis Stokholme, su kuriuo mes jau dabar mes jiems padėjom iš tikrųjų startuoti su savo profesinė pagalba, kaip dirbti su biudžetais, padėjom pristatyti du lietuvių kūrėjus ir kalbam apie tai, kad ateityje galėtume dalintis kūrėją vieną ar kitą, ar net sutaupytume kelionių išlaidų, tiesiog dėl to, kad jie atvyktų pas mus ne tik tai Vilnių, bet kartu galėtų perskristi į Stokholmą, kuris yra pakankamai arti. Tai vėlgi tų būdų yra įvairiausių. Tai šokio festivalio organizatorius turi ne tik surasti gerą produktą, ne parašyti projektą, gauti finansavimą, taip, suorganizuoti festivalį, dirbti su vietos infrastruktūra, ne? Sutikti, išpijarinti, parduoti bilietus, išleidėti ir padaryti dar ataskaitą visiems tiem fondam. Taip, tokia mūsų kasdienybė. Ir tu sakai, kad tai yra labai įtemptas mažas biudžetas. Taip. Koks, kas yra mažas biudžetas? Nu, atsidarius kultūros tarybos finansavimą galime jūs visus pamatyti. Tai yra iki 120, 140 tūkstančių. Visas festivalis? Ne, festivalio biudžetas aišku yra didesnis, nes tu sudėlioji iš kelių fondų, iš plus uždirbti pinigai iš bilietų, kurie šiaip negroja pagrindinės rolės. Beje, kiek svarbu yra parduoti, išparduoti bilietus? Kuo toliau, to svarbiau. Ir aš irgi tai labai daug investuoju, kad mes parduotume bilietus ir kuo mažiau būtų tų nemokamų vadinamų vietų ir kad žmonės mokėtų už bilietą. Ir kainos netgi yra pakilusios į festivalio renginius, bet tai, nu, tai turi būti, nes tada ir atsiranda vertė renginio. Tai grįžtant prie to biudžeto 120, tai čia yra įstaigai metinis biudžetas? Čia yra, sakykime, festivalio, toks vidurkis. Čia bendrai Lietuvoje, kalba apie Lietuvos tokius didesnius tos festivalius iš kultūros tarybos. Bet aišku, jis yra apie dvigubai galbūt didesnis, priklausomai nuo to, kaip festivaliai sugeba vėlgi surinkti tas lėšas. O tai gal reikėtų ieškoti būdų, kaip eiti į dar platesnės masės, kaip, nežinau, Galapagai festivalėse, ne, ten yra ir alaus, yra ir muzikos, ir afteriai, ir marketinginės pozicijos, kaip tu remėjus komercinius gali pristrauti. Man atrodo, čia yra vėlgi skirtingi renginiai, skirtingi tikslai. Ir to masiškumo, nežinau, ar tikrai labai reikia eiti į masiškumą, nes tada galbūt prarasi tą unikalumą ir įdomumą ir tą bendruomenę, kurią tu turi. Nes vėlgi čia yra nišinės rytis ir jinai nebūtinai turi patapti masinę tą prasme, kad o, šiuolaikinis šokis ir visi sueina į lūštą salės. Pirmiausia, nėra tų salių, kur ten lūšta. Ir tos salės yra per mažos dabar, nes mes tikrai galėtume turėti daugiau žiūrovo negu 300 vietų naujoje salėje. Kai kurios projektus, pavyzdžiui, Unmei, kurią turėjom iš Šiaurės Korėjos, būtume puikiausiai dar porą vakarų pardavę, ar ne? Jeigu tik tai būtume turėję galimybę ją turėti Lietuvoje. Salė nebuvo laisva. Tarsime, tiesiog dėl turų jie turėjo išskristi. Supratau. Tam tikri dalykai yra. Ne? Tai čia toks nišinis, jisai atlieka ne tik tai tą komercinę, kad tu užsidirbsi iš to ir gyvensi, bet tu daugiau investuoji į tą edukacinę pusę, nes jeigu taip jau pažėjus verslo principais, atsidarius visas sąmatas ir trupę sąmatą ir kiek tu surinki lėšų, tai aš vis noriu, kad vis man taip kirba parašyti tą vienos kėdės kainą ir ekonomiką vieno spektaklio, kiek čia iš tikrųjų kas kainuoja. Ir kai žmonės sako brangus bilietai, tai patikėkit man, jie tikrai nebrangus. Tai gali pasakyti, kiek kainuoja viena kėdė ir kiek žiūrovas sumoka už bilietą? Dažniausiai žiūrovas sumoka iki 20-30% vienos kėdės kainų. Kai kur 10 tik. Dar grįžtant trumpai prie žiūrovų. Aš, žinai, žiūrėjau Dimitrio spektaklį operos ir baleto teatre šalia manęs. Visą spektaklį dūsavo vienas žmogus. Aš supratau, kad jį atsivedė žmona. Tai. Ir aš mačiau foje žiūrovų, kurių nemačiau kitose spektakliuose. Tai. Mačiau, kad vis dėlto tai buvo šiek tiek ir
prestižo reikalas ateiti ir pamatyti ir erdvės žiūrovai. Erdvės žiūrovai buvo. Jo, ką galvoji apie tuos, kurie atėjo dėl prestižo? Nežinau, ar nuotrauką pasidaryti, ar pasigirti. Kad viskas gerai, ta virsme žmonės renkas dėl ko eina, ne? Kiekvienas renkasi, kodėl eina. Ir dalis test, kur dūsavo, tikriausiai irgi žinojo, kad jisai dūsaus, nes nu, jam tiesiog reikėjo ten nueiti dėl kažko, jis ten galėjo atsisakyti. Bet čia yra irgi ėjimas į skirtingas erdves, ar ne? Vėlgi tu suvoki, kad su ta erdve ateis ir tam tikras žiūrovas, kuris nėra tavo festivalio žiūrovas, nes tas žmogus eina į erdvę, eina į teatrą. Ir jisai eina tiesiog į operos ir baleto teatrą. Baleto teatro repertuare Dimitrijų Papajano buvo šis baletas. Įsivaizduokit, žmonės atsidaro repertuarą ir ten randa baletas. Nes pas jūs nėra tokios opcijos kaip šokio, šiuolaikinio šokio ten, arba ten svečiai ir kažkas. Ne? Jie įvardyja kaip baletą, operą, ten operetę. Nu, turi tokius. Tai va, tai žmonės pamato baletas, jie tikisi baleto, jie ateina, gauna, ką gauna. Nebūtinai jie netgi suprato, kad buvo festivalyje Naujasis Baltijos šokis. Nes jis ėjo per teatrą, per teatro komunikaciją. Nu taip, nutiko, jisai gavo labai gerą pamoką, bet kartu gavo ir edukaciją, nes jam prasiplėtė galbūt savokos tam tikros ir jam po kažkada ateis. Tas pats buvo su nacionaliniu dramos teatru. Ir daugybė žmonių, kurie, pavyzdžiui, mes matėm daugybę žmonių, kurie per mūsų festivalį pirmą kartą atėjo nacionalinį dramos teatrą atnaujintą. Dramos teatrą, nes nežinojo, kur yra rūbinė, nežinojo, kur yra salė. Ir tu labai matai, kad čia yra naujas žiūrovas, absoliučiai naujas žiūrovas. Ar ne, nes jisai būtų jau buvęs tame teatre, jis tokių klausimų neklausė. Iš tiesų, susiorientuoti naujam teatre yra reikalas. Yra, bet... Aš girdėjau tokį atgarsį, spintų pridarė, toaletai, spintas ir taip, viskas. Taip, bet tai čia kaip, mes esam nuomotojai, kurie naudojasi tomis erdvėmis. Ir mes gavom laiškų iš žiūrovų, kurie parašė mums labai aiškiai, mes ėjom į pastatą, į nacionalinį dramos teatrą, o gavom ką? Gavom kažką, ko nesuprato. Tai čia vėlgi žiūrovo yra, kaip čia kiekvienas žiūrovo, kuris kažkur eina atsakomybės pasidomėti, kur jis eina. Kalbant apie edukaciją ir tą patį repertuarą, kokius tu, kaip festivalio organizatorė, keli savo tikslus, ką edukuoti, kurią plotme ar kokią žinutę nori, kad parsineštų tavo žiūrovas? Mūsų mano žiūrovai yra sudaryti, yra ta profesionalų bendruomenė, ar ne, taip. Kuri mane skalbia kiekvienais metais, nes jie nori kažko jau tokio labai labai įkvėpimo kažko tokio įdomesnio, kas galbūt pro, jau kas nebūtų labai nišinio kartais nori. Toks high-endas jau, ne? Taip, jau kur paprastam gali būti labai sunku, jau ten dūsauk, nedūsavęs, jau ten tikrai gali būti sunku. Labai specifinių dalykų, kur tikriausiai ir neparduosi bilietus. Netgi negalėtum parduoti bilietų, nes ten gal nupirktų 10 bilietų, ar ne? Nes žmogui tiesiog būtų per didelis atotrukis nuo to, ką jisai matęs yra. Tai man reikia laviruoti tarp tų vat, profesionalų, nes irgi tu ir profesionalų bendruomenį darai festivalį, ne tik tai jau, tik tai žiūrovų. Ir kartu tarp žiūrovų, kuris pirmą kartą ateis tikriausiai į festivalį, nes jį patraukė kažkas, ar ne? Vienas iš nuotraukų, ten draugo rekomendacija, ar jį ten kažkas atsiveda. Ir vėlgi tu darai tą amplitudę didžiulę ir tu galvoji, kokiam tam žmogui darai, ar ne? Aš vis tiek, kai darau festivalius, tai... Jeigu jisai taip žmogiškai vienam žmogui įmanomas įkasti, ta prasme, kad jis turi galimybę visus pamatyti, tai vis tiek aš galvoju apie tą žmogų, ką jisai įsineš iš jo. Kokią žinutę gali susidaryti per tą programą, ar ne? Kokią jisai paletę gali pamatyti, kokią tą dramaturgiją festivalio gali gautis. Tu gali labai nukrypti į kraštutinumus, tu gali eiti ant masių, tu gali eiti labai ant nišinių. Tai vis tiek ieškom tokio viduriuko, kad tai nebūtų labai ekstremalu ir kad tai nebūtų labai, jau labai pataikaujant žiūrovui. Tas pataikavimas iš vis aš nemėgstu tokių žodžių, nenoriu pataikauti žiūrovui, nes man atrodo labai daug, yra pakankamai daug renginių, festivalių, kur tikrai labai gražiai pataikauja žiūrovui. Nežino, kad bus labai lengva parduoti bilietus. Ir manęs tai absoliučiai nedomina, nes tai yra lengvoji dalis daryti renginį, kur tu ateini, susišluoji bilietus, nusilenki, visi faini, visi laimingi, visi išeina ir pamiršta tą tavo festivalį, nes buvo per gražu. Labai galima daug privežti tokios programos, kuri bus stos ant kojų, plojimai, tris kartus ten bėgs nusilenkti, tada grįžta žmonės, po savaitės tu jų paklausi, jie tikriausiai net neprisimins, kur buvo. Nes grožis, tas toksai lengvas grožis, jis labai greit išeina. Dažniausiai žmonės susikabina norėdami, nenorėdami ant darbų, kurie nu, yra tokie truputėlį, sakykime,
nepatogus, bet ne ta tokia, kad jie tema kažkokia labai radikalė nagrinėja, bet tiesiog forma kažkokia yra, ar ne, muzikinis takelis, atlikimo takelis, nu kažkas numuša tave. Ir šiais metais turėjom Klarą Furiją, kur žmonės išėjo ir sako, čia buvo kosmosas. Aš dar negaliu nieko pasakyti apie jį, bet čia kažkoks buvo kosmosas. Ir tiem žmonėm užtrunka ten va, tą kosmosą išsiaiškinti kelias savaitės, kai kam pusę metų, kai kam dar kažką. Ir labai įdomu, ir tokie darbai, šiaip tokie festivaliai, jie turi labai didelę tokią, ne tai kad edukacinę reikšmę, bet jie tokią pasaulio suvokimo, praplėtimo prasme. Jie tau atneša, va, duoda kažkokio tokio turinio, kurio tu šiaip kasdienybė nepamatysi. Ir jis tau praplėčia tiesiog mąstymą, kai aš sakau, tokie renginiai, iš vis šiuolaikinis menas, šiuolaikinis šokis, šiuolaikinė muzika, kažkokie eksperimentai, nu jie skatina žmogų mąstyti, jie lavina tą kritinį mąstymą. Nu man patinka tas, kad demokratinėse valstybėse tik tai gali vykti tokie dalykai, nes ir dabar, ką mes matom už mūsų sienos, tai valstybės, kurios neturi tokio stipraus šiuolaikinio meno, netgi pagrindo, ar ne, nu, neturi to tokio progresyvaus mąstymo. Ir labai buvo įdomus komentaras vienos kolegės po žiūrovės, po šitos Unmei spektaklio. Ir jis man sako, va, būtų Šiaurės Korėjos, tai būtų visi sulygiuoti, ten gražiai, kartu sinchronas. Ir aš sakau, bet tu girdi, ką tu sakai? Bet čia ir negali būti sinchrono, nes mes laisvoji visuomenį gyvenam. Nu, turi būti kažkas, kas tau kabina kitaip, ar ne? Nu, tu negali matyti visko sulygiuota, viską, visi vienodi, visi neturi jokių asmenybių, neįdomų šokėjai, nes visi kaip vienas. Ir tas šiuolaikinis šokis yra apie tai, apie laisvą žmogų, apie laisvą visuomenį. Man, žinai, labai stipriai įsirėžė į atmintį paralelę, kai šokėjai šoko be muzikos, ten, nežinau, gal 15 taip, minučių. Koks tai buvo įdomus. Tai irgi ta tokia paralelė tarp laisvės taip. Kurti ir tarp to muštro, žinai. Kai taip, tu... ir kaip tada žiūrovai jautėsi, kiek daug nepatogiai jautėsi sėdėdami, kaip jiems buvo sunku sėdėti, nes vėlgi žiūrovas tas pats pasikeitė per tuos 2 metus, per pandemiją, kur mes įpratom iš viso viską trumpai, greitai, nes tu jau nesėdi salį, tu praradai įgūdžius, pavyzdžiui, sėdėti ilgesnį laiką, tau turi būti kažkas tave užimti. Ir tą matai, kaip žmogui pasidaro jam pačiam su savim nepatogu, nes jam dabar reikia žiūrėti į kažką, kur nėra muzikos ir tau nepalengvina žiūrėjimo. Va čia yra geriausia, ten buvo geriausia dalis to darbo. Ir tikrai tas net pajunti, kaip, va, kokia mūsų, kaip mes va, pasikeitėm per tuos metus, ar ne, tai va, tokia dalykai yra patys geriausia šitas festivalis. Žinai, tave kamatinėjau ir galvoju, ar nenueinam mes labai vėl siaurą tokią amplitudę ir kalbam tik tais šokio mėgėjimą. Ne? Pakalbėkim apie kontempo artėjantį festivalį, kuris jau nebe teatro salėje, ne. O mieste taip. Arčiau to žiūrovo žmogaus. Taip. Ne žiūrovo žmogaus. Taip. Kaip nepraleisti, kaip pamatyti, pasidalink patarimus. Taip, šitas festivalis buvo ir sukurtas principu, kad jis išeina po žmogų ir ne mes kviečiam žmogų ateiti žiūrovą pas mus, bet mes tiesiog išeinam į erdves vietas, kur mus suras vienokį ar kitokį atvejų ir paklius į veiksmą, net nenorėdamas. Tokiu principu jisai buvo pradėtas daryti šitas festivalis ir tas principas labai pasiteisino. Jis nebuvo pats patogiausias principas, nes tu į žmogui kaip įeini į jo asmeninę erdvę, ne? Netikėtai jisai eina iš parduotuvės su pieno pakeliu ir čia prieš nosį kažkoks veiksmas pradeda vyksti. Nei jis norėjo to veiksmą, nei jis planavo jį patekti ir nei jam čia buvo dienos planas. Žodžiu, tai tu jam sujauki tą kasdienybę, bet... Ta kasdienybė sujaukimas duoda tą tokį vat, netikėtumą ir galimybę susipažinti su dalykais, kurių tu galbūt gyvenime nesugalvotum susipažinti ir patirti, nes galbūt tu net nežinai, kad tokie dalykai egzistuoja. Tai tas netikėtumo efektas, jisai labai fainai žaidžia tiek atrandant miestą, tiek tam pačiam žmogui atrandant meną. Bet kažkokį šiuolaikinį senos meną, kurio neina įdėti į nei vieną lentynėlę, kurią tu žinai atėjęs iš mokyklos, galbūt ėjęs į Kauno nacionalinį dramos teatrą, ką tu ten esi matęs, tau viskas kertasi. Nes tai yra absoliučiai priešingai, negu tu žinoji dabar. Ir šitas festivalis gyvuoja jau 4 metai, va, bus 4 programa, pradėjom su 3 dienų, tada įstasim 6, pernai metais turėjom 10 ir dabar yra 3 savaitės su
tikrai įspūdingai didelė intensyvia programa, suskaičiavom, kad turėsim apie 140 įvykių, kurios galima patekti, tai bet ne 140 menininkų. 140 įvykių, renginių. Taip, taip. Nu, aišku, tas įvykiai tai yra renginiai, kurie labai dažnai kartosis, tai dėl to tiesiog tas vienas renginys gali vykti ten, sakykime, 50 kartų. Ne? Svarbu, 140 progų pamatyti. Taip, 140 mažiausiai progų pamatyti, patekti meno mieste, ne tik pačiam centrinės erdvėse, bet ir rajonuose, ir Kauno rajone, tam pačiam miesteliuose, kuriuose irgi jau kai kurie žino tą festivalį, tai žmonės seka, važiuoja dviračiais, mašinom, paskui renginius, paskui tos pačius renginius, kad jūs pamatyti skirtingose lokacijose. Kaip nepraleisti? Kaip nepraleisti? Taip, tai pirmiausia, visa programa čia dienų bėgį atsiras festivalio puslapį, contempo.lt, viską tenai galima sekti tiek socialiniai medijoje, tiek virtualioje, tiek galėsit, kas seka mane, tai tuo gaus rekomendacijų sąrašą. Svarbu nepasiklysti jame. Jo, bet aš kaip padarysiu tokius blokus, jau sugalvoju, kaip čia koncentruoti žmonėm papasakoti, nes vėlgi, tai irgi tu mokaisi, ar ne? Tu darai, mokaisi, tu nori kuo daugiau, bet supranti, kad mažiau yra geriau negu daugiau. Tai vat irgi pernai turėjau tokią labai gražią patirtį su vienais žiūrovais, kurie priejo prie manęs ir sako, Gintarė, mes tave atradom, kai tu organizavai cirko festivalį, tada kažkaip tave pamėtėm ir vat paskui atradom, kad tu pradėjai kontempo organizuoti. Ir sako, nu, šakės kaip faina, nes tu darai, vat, nu, mum tavo stilius labai patinka, ką tu veži, ir mes norim viską pažiūrėti, ką tu veži. Ir jie tai pasitikė tavim, žinai, uždeda tokį, nu, kaip atsakomybę, kad tu, vat, turi žiūrovą, kuris jau tave žino, seka, ir tu jam negali feilinti, nu, tu negali bileko rodyti. O Gintarė, kur įvyko tavo karjeros proveržis? Tu daug metų organizavai, dirbai su Aura, ne, šokio kolektyvu, ir staiga tu buvai matoma, tapai matoma visur, girdima visur. Tu pati turbūt pastebėjai savo tą karjeros lūžį. Kas įvyko? Kur buvo? Tai didžiausias manas? Matyt karjeros lūžis tokiam jau platesniam, žinom, tai buvo per pandemiją, kai išėjau į tą jau viešą erdvę kalbėti plačiau, ne tik tai nuo savo sektoriaus, bet aišku, aš tą šokį nešuosiu vis tiek šalia, aš jį vis tiek visur vartoju. Neišvengiamai, nes tai yra sritis, kurią aš atstovauju, kurią aš myliu, nu ir šaukinis cirkas, aišku. Bet tai didžiausias lūžis įvyko, bet man profesiškai galbūt įdomiausias lūžis įvyko, kai aš pradėjau dirbti su cirko. Tai yra, va, buvo 2015-2018 metai šitas tarpas, kai aš pradėjau važinėti po pasaulį. Aš turėjau tokią unikalią progą, irgi patekau į vieną europinį projektą, bet didžiulį europinį projektą, į kurį įsitraukus ir Kanada ir Amerika. Ir aš turėjau galimybę per 2 metus pervažiuoti visus pagrindinius šiuolaikinio cirko centrus ir festivalius Europoje ir Kanadoje ir Amerikoje. Ir tada tokia susilipdė mūsų bendraminčių ratas nuo labai didelių radikalistų iki popsistų, kaip aš sakau. Ir per tai aš atradau, kas tai yra ir ką iš vis čia reikia veikti šitoj srity ir ką čia daryti. Ir matyt, kai aš pradėjau daryti tai, ką aš mėgsiu ir kuo aš tikiu, nesakant kažkokiam pėdom, kurios jau buvo padarytos iki to, man pradėjo tiesiog sektis dėl to, kad aš to labai tikėjau ir aš tą stūmiau savo, nu, tiesiog asmenybę, savo būdu, savo jėgą, kurią aš turiu ten, sakykime, ar ne, kiek aš to galiu iš žmonės pradėjo aplinkų lipdytis, nes, nu, jie mato, kad, nu, žmogus to ir tiki, ką sako 100%. Tai man tas, kaip sakai, komunikacija ir ką aš kalbu apie darbus, tai, nu, aš kalbu tą, nu, aš sakau, ką aš galvoju, aš nebandau apgauti ten, pritemti, išpūsti labiau, negu yra tie darbai, ar ne, ir tie kurieji. Tai jeigu žiūrovas ateina pas mane pirmą kartą ir jisai pamato mane prie durų, jisai pamato mane po to po spektaklių, jisai žino, kad gali ateit man ir pasakyti, Gintarė, čia buvo šūdas. Ir aš sakysiu, fainiai, tai super, ateik dar pažiūrėt, nes pamatysi, bus kitai. Ir va čia tas ne toksai betarpiškumas. Ir nusileidimas ant žemės, išėjimas nuo raudono kilimo, nelikimas senelių ir visų šitų dalykų, kur dalį žmonių gąsdina. Ką aš irgi turėjau komentarą, sako, žinai, kai faina, kai aš ateinu ir aš nesijaučiu blogiau, nes aš nesuprantu, pavyzdžiui, tu. Aš jaučiuosi gerai, kad ir nesuprantu. Nes man šitie festivaliai, kuriuos tu darai, leidžia išeiti ir nesuprasti. Aš važiuoju į regioną, atsistoju prie žmonės, 300 žmonių, Garliava. Čia mano vienas mėgstamiausių pavyzdžių, nes ten tikrai tokios patirtis įskirtinės. Kaiminystės parkas, socialiniai būstai,
žmonės net neina žiūrėti, žiūri per langą, nes nu, baisu, viskas neaišku. Dienos metu vyksta pasiruošimas, žmonės ateina, sako, tai kelinta bus koncertas. Tai aš nepuolu aiškinti jiems, kad nebus koncerto, kad bus spektaklis. Sakau, jo, koncertas septinta. Nes jeigu tu tik tai imesi sąvoką, kurios jie nežino, jie neteiks. Susirinko žmonės, aš atsistoju, padarau tą pakalbą, prakalbą, kad aš irgi iš kaimo, užaugo mažą miestelį. Pirmą kartą, kai pamačiau šalkinį šokį, man nutirpo kojos, rankos, tuksėjo širdis, nes aš tikrai buvau baimai, nesupratau, kad aš dirbu teatre, kur net nesuprantu spektaklio, ką žiūriu. Man tokia buvo pirma reakcija, kai aš mačiau šalkinį šokį spektaklį. Koks tai buvo spektaklis? Septynių zonų. Kauno šokio teatras Aura, čia legendinis spektaklis, žodžiu, buvau panikoj, nes tikrai nieko nesupratau. Ir kai aš tą pasakau žmonėm ir sakau, viskas gerai yra nesuprasti. Viskas super. Tarsi, jūs net, jeigu nesuprasit, viskas yra su jumis gerai, nes jūs pirmą kartą žiūri. Tikriausiai didžioji dalis jūsų pirmą kartą žiūri. Tai kai pažiūrėsit dar tris kartus, tada galėsim žiūrėti, lyginti ir visą kitą. Viskas yra tvarko. Ir tu leidi žmonėm nesuprasti. Nepasakai, va čia bus aukščiausios klasės, čia jau mėgausitės ir visą kitą. Po to spektaklių žmonės patys eina, kalba, bendrauja, aiškina, ką jie suprato ir panašiai. Tai tas betarpiškumas su žiūrovu ir leidimas jam nesuprasti, ir leidimas toks tiesiog natūralus davimas, nu tiesiog to šanso grįžti ir sakyti, viskas ok, čia ne elitinis festivalis, ta prasme, kad čia pristatinėjom elitinę meno formą, kuri čia turi ateiti ir suprasti iš pirmo karto. Labai kuria fantastinį santykį su auditorija, tarsme, neįtikėtinai fantastinį santykį su auditorija. Taip, tai atima žiauriai daug asmeninių jėgų, nes tu turi eiti į tą komunikaciją, kartais į konfrontaciją, nes tikrai visokių tų reakcijų būna, žmonės būna tikrai nusivylę ir pasipiktinę. Bet kai jie mato, kad tu, nu, tu nestovi, nesipjauni rankų ir sakai, ne, čia buvo gerai, jūs nieko nesupratot. Ir sakai, okei, okay, nu fainai, nu nesupratai, viskas gerai, grįžk. Iš tavo užsidegimo galima manyti, kad čia matai daugiau prasmės edukuoti regionus negu miesto žiūrovą. Man gal tas regiono, aš ne tik, kad edukuoti, aš tiesiog galvoju, kad aš turiu tokią gal nuoskaudą nuo to savo jaunystės, vaikystės, kad aš užaugau miestelį, kur mes tokių dalykų nesu žiburių nematėm. Ir kai aš atvažiavau į Kauną, aš vat pirmą kartą kažką pamačiau ir galvoju, nu tu velnės, tai negi tavo gyvenamoji vieta tave taip apriboja ir taip, va, tau taip suspaudžia, kad tu tokių dalykų, kiek tu daug dalykų nežinai, vien dėl to, kad tu gyveni kažkur ten, o ne didžiajam vienam iš didesnių miestų. Tai man ta neteisybė gal ir yra tokia, nu aš labai jautriai tai reaguoju, nes galvoju, kad kiekvienas Lietuvoj gyventi žmogus, mokantis mokesčius, turi tą teisę bent vieną kartą per metus pamatyti aukščiausio lygio ar ten, nežinau, aukšto lygio, skirtingų meno formų pavyzdžių savo kažkokioje aplinkoje, kurios jis gali logiškų būdų nuvažiuoti, numinti dviračių, nueiti pėsčių, sėsti autobusą, nevažiuoti 3 valandas, bet tiesiog pusę valandos ar ne, iki kultūros centro ir kažką pasižiūrėti. Lietuvos teatrai turėjo, bent jau nežinau, ar tebegyvuoja tas projektas Vaidinam žemdirbiams, taip, kai važiuodavo su pastatymais profesionaliais į taip regionus. Tai ten šokiai, Rokiškis, man atrodo, čia Rokiškio projektas. O šokėjai turi kažką panašaus? Šokėjai dabar iš tikrųjų daro didelius dalykus ir turi jau tikrai skirtinių projektų, kur regionai yra įsitraukę dėl sklaidos ir mes tikrai labai daug metėm pajėgumų, kad ta šiuolaikinio šokio sklaida taptų nacionaliniu reikalu ir kad būtent nuvažiuotų tie projektai ir spektakliai iki kiekvieno regiono. Tam buvo padarytas netyrimas, mūsų komanda važiavo per metus laiko visas 60 savivaldybių, išsiaiškino, kada kas buvo ir ką žmonės galvoja, kad jie pristatė ir kokią sritį, kad galvoja pristatė. Ir dėja, 50% savivaldybių ten jau nei šiuolaikinio teatro, nei šiuolaikinės operos, nei šiuolaikinio šokio nesužiburi neras. Ir tai buvo paskutiniai metai, ten kažkas seno labai labai seniai ir ten uzurpavęs domino ir ten dar kiti kokie nors komerciniai projektai. Nu tai normalu, kad tu ten nuvažiavęs gausi tikrai pliauską per veidą, nes tu turėsi 10 žiūrovų ir tie patys išeis gal prukšdami. Bet tu drąsi, Gintarė. Nu bet kaip mes kitaip pakeisim kitus dalykus, jeigu mes neinvestuosim. Tai pavyzdžiui, mane, taip aš irgi minu savo kolegom ant pėdos, taip sakydama, žinau, kad ne visiems tai patinka, bet aš galvoju, kai mes darom projektus šituose regionuose. Aš kaip pradėjau su to dirbti, labai dažnai, net ir savo artimiausių kolegų, sugirdėjau tokius komentarus. Nu, šito spektaklį tai negalima vežti regioną, čia reikia vis tik pritaikyti. Nu, tai kaip čia daugiau Vilniaus, Kauno žiūrovų. Ir galvoju, palaukit, Hebra.
Tai kas jums duoda teisę nuspręsti už žmogų, kuris gyvena kokiose nors, nežinau, bet kur, ne? Ar jisai pajėgus suvartoti tą, pasižiūrėti tą darbą ar nepajėgus? Ar jisai pajėgus nuspręsti, ar jam tinka ar nepajėgus? Nes mes tą padarom patys, tie, kurie galvojam, kad esam profesionalai, nes jisai kažko nematė. Bet tai užtruks 10 metų, jeigu pradėsim vežti tik tai nuo ten to jau pačio paprasčiausio tango infa, ne? Ir žiūrėk, kas žino, gal nuvažiavę šiuolaikinio šokio kolektyvas į kokią Dutiškį, atras naują gintarę, kuri užaugs, susižavėjusi, ateis ir reikia duoti žmonėm galimybę susipažinti ir kas dar yra labai svarbu ir kas yra be proto, sunku padaryti, tai yra nuoseklumas. Tu negali nuvažiuoti į tą vietą vieną kartą ir grįžti ten po 10 metų. Tu turi važiuoti kiekvienais metais. O tą yra beprotiškai sunku padaryti, nes tų vietų yra daug, galimybės yra ribotas tam mūsų pačio festivalio. Mes turim dabar laukiančių, pernai metais turėjom 7 vietas, kur vežėm čekų spektaklį, 7 vietas, kur Žagarį net netilpo žmonės į tą mokyklą, kurioje rodėm spektaklį, už durų stovėjo. Žmonės koridorių stovėjo ir klausė tik tai muzikos, nes netilpo į salį, įsivaizduo, koks buvo vat, žmonių susidomėjimas, nes iš vis pirmą kartą tam regione kažką tokio gavo. Pamėgink nufilmuoti tų žmonių reakcijas ir kad būtent šitos patirtis gali įkvėpti kitų miestelių atsakingus bent jau asmenis, kurie turi sprendimo teisę priimti, padėti. Čia dar atskiras projektas, žinau, kaip tą daryti, tik reikia skirt laiko investuoti. Tai. Man, žinai, klausantis tavęs didžiausia nuostaba kelia tai, kad tu tiek daug metų šokė, bet pati nešokė. Aš šoku laisvalaikiu vakarėlius. Ne, nešoku, nes turėjau tokią galimybę, turėjau gyvenime pasirinkimą būti ant scenos ar už scenos ir pasirinkau būti už scenos. Ir tarsi visiškai nesigailiu, kad aš to nedarau, dėl to, kad aš negalėčiau daryti to, ką dabar darau, jeigu būčiau ant scenos. Tai paprasta, kaip du kartu, nes tu nepersiplėši ir taip jau persiplėši per daug į skirtingus dalykus, nes jau daryti du festivalius yra per daug, o kur ten visi kiti projektai, kurie vyksta paraleliai, ar ne? Tai reikia mažinti, o nedidinti. Tai aš absoliučiai nesigailiu, nes man tas darbas su žmonėm užkulisiuose, darbas su žiūrovais, darbas su atlikėjais, ta visas va, tas buvimas, jautimas, pulso, būnant už scenos yra fantastinis reikalas. Tarsi, aš sėdžiu salėje, tai man wow, aš kiekvieną spektaklį žiūriu, taigi aš, tai jeigu rodom du kartus, pavyzdžiui, atlikėjai, kurie atvažiuoja iš užsienio, jie visą laiką nustemba, kad aš žiūrėsiu du kartus jų spektaklį, jeigu mes rodom jūs du kartus. Sako, tai kaip tu ateisi rytoj? Tai sakau, aišku, nes kitai bus, kiti žmonės bus, jūs kitai pašoks. Ir man patinka jausti pulsą, man patinka girdėti, kaip žmonės reaguoja, nes per tai aš juos pažįstu, per tai aš suprantu, kas vyksta. LRT tave apdovanojo. Taip. Kaip ten tas prizas vadinasi? Metų asmenybė. Va, metų asmenybė. Taip. Ką tau reiškia šitas apdovanojimas? Man reikėjo laiko su juo susigyventi, tiesą pasakius. Tada, kada gavau, taip nuoširdžiai pasakysiu, nesijaučiau jo verta, nes tai buvo labai komandinis darbas ir tai buvo labai, tas meta, darbas už tą kultūros sektoriaus kėlimą pandemijos metu į dienos šviesą. Čia buvo realiai, nu, aišku, mano asmenį tas apdovanojimas, bet aš jaučiau, kad nu, už mane stovi dar 10 mažiausių žmonių, kurie dieną naktį su manim dirbo, tik tai, kad jie nebuvo to smaigaly ir nebuvo vis laikai atėti. Tai ten būtų, bet kuris iš mūsų galės gauti tą apdovanojimą. Tai aš jį tai priėmiau kaip komandinį apdovanojimą ir taip iki dabar galvoju, kad jis tikrai buvo skirtas daugiau žmonių negu man vienai, bet galbūt va dabar jau praeina ten porą metų, aš suprantu, kad žinoma, aš savo darbą irgi atlikau ir ką galėjau padarėjau tuo metu geriausiai. Tai yra labai didelis apdovanojimas, nes tai padėjo man tapti labiau girdimai ir mano balsas vien dėl to apdovanojimo tapo labiau teigesnis, ką aš galiu panaudoti būtent dėl kultūros viešinimo, didinimo, stiprinimo, tos bendruomenės stiprinimo ir šiaip to svarbos kėlimo. Duokit Gintarį daugiau apdovanojimų, tai nuo to laimės visa šalis ir, aišku, šokiai bendruomenė. Kaip lietuviškas šiuolaikinis šokis atrodo tarptautiniam kontekste? A, žinau, dabar pramoginiai yra tarp lyderių, ne, breikas irgi, o kaip šiuolaikinis dabar šokis? Labai gerai, auga labai faina
karta jaunimo, jaunų kūrėjų, kurie yra labai įdomus. Aišku, jie dabar įsiblaškia tarp Lietuvos ir užsienio, jau dalis gyvena užsienį, bet palaikom ryšius. Tai vat, pernai metais Ana Marija Domaitytė, kuri yra Airos Naginevičiūtės duktė, buvo atrinkta pirma lietuvė per 25 metus. Choreografija atrinkta vienai takingiausių Europos šokio tinklų Airo Waves, kuris iš maždaug 600 paraiškų atrinka kiekvienais metais 20 vardų, kurie yra jau tie top. Ir tie 20 vardų turi šansą patapti tikrai dideliam žvaigždėm dėka šito tinklo, dėka festivalio, kurį darai, kuris suvažiuo labai daug profesionalų ir renkasi spektaklius į savo festivalius. Tai atsidaromos tokius plačius durys ir labai priklauso vėlgi nuo to menininko, kiek jisai sugeba tom visom galimybėm pasinaudoti. Tai tikėtina, kad greitai išgirsim tarptautiniam plotmėj naują lietuvišką vardą. Ne? Žinokit, tikrai, nes, va, pavyzdžiui, dabar irgi turim dar kitą Dovydą Strimaitį, kuris birželio pačioj pradžioj Paryžiui bus pristatytas kartu su dar 17 jaunų kūrėjų iš visos Europos labai svarbiam konkurse, irgi atrinkta iš 100 paraiškų jo darbas. Ir tai yra irgi pirmas lietuvis, kuris tenai patapo. Kaip pateko, choreografas ar kaip? Kaip choreografas. Taip, tai čia aš manau, kad yra labai tokie startinės pozicijos ir labai neblogos. Tai puiki reklama, tikiuosi, mes greit juos išvysim ir tavo festivalio tai programą. Tarp kitko jie ir buvo jau. Ana Marija buvo su darbu šituo, su kuriuo atrinkta balandžio mėnesį, o Dovydas Trimaitį pristatėm praeitais metais galerijoje, bet pažiūrėsim, aš pabandysiu nuskristi iki Paryžiaus palaikyti ir pažiūrėti ir galbūt grįžt kitais metais. Puiku. Gintarė, tai aš išties noriu, kad kuo daugiau būtų šiuolaikinio šokio mūsų renginiuose ir jį pamatytų, ne tik pamatytų žiūrovas, bet ir sustiprintų konceptualiai ir emocionaliai ir įtaigiai mūsų renginių turinį. Tai tavo patarimas, ką turėtų renginių organizatoriai ar tie žmonės, kurie yra atsakingi savo įmonėse už renginius, kaip surasti, atrasti ir prisitraukti vieną ar kitą atlikėją, galbūt net iš tos pačios kontempo programos į savo renginius. Man atrodo, lengviausia tiesiog paskambinti man arba parašyti ir tada aš jau galiu duoti visą paletę arba mano kolegos gali duoti visą paletę pasirinkimo ir patarimo, kartais tiesiog trūksta, nes žmonės nežino, ką rinktis ar nežino vardų. Tai tiesiog mes galim patarti, kreiptis ten ir tikrai mes labai daug tą darom ir visą laiką su malonumu, nes tai yra žmonių irgi ir srities viešinimas ir populiarinimas, tai drąsiai. Kiek dar yra atlikėjų, kurie tavo sąraše yra dar kaip neįgyvendinta svajonė? Didelis sąrašas. Didelis. Nežinau, ar užteks jėgų. Didelis. Kai kurių tiesiog neįmanoma atvežti, sakau, dėl techninių ar finansinių galimybių, bet viltis miršta paskutinį. Tai ir pabaigai tinklalaidė kamantinėjimai be kūrėjus ir veikėjus. Kuo tu save laikai? Kūrėja ar veikėja? Festivalių kontekste kūrėja. Kitui gal veikėja labiau, bet festivalių kontekste tai kūrėja. Nes aš manau, kad tai yra mano kūrybinis darbas, kai aš kuriu programą, kuriu nuotaiką, kuriu žinutę, kuriu emociją. Tai yra mano kūryba, mano būdas kurti. O veikėja per tą prizmę, kaip tu su savo kūryba darai įtaką kitiem. Taip, ir kaip aš rūpinuosi bendruomenę, kaip mes dirbam su tai žmonėm, tai būtent per tą veiklą. Tai vėlgi multi talentas ir šitoje platmėje. Tai ačiū tau labai, linkiu kūrybinių ambicijų labai didelių ir ačiū tau už tai, ką tu darai. Ačiū labai. Dėkui.